kas mūsų turi daug ko pasigirti iš istorijos. Ir aš įsivaizduoju, koks sunkus darbas buvo žmonėms, kurie projektavo šitą monetą, sutalpinti visus svarbiausius dalykus. Ir labai tikiuosi, kad tai bus labai gražus simbolis apie Vilnių, kurį norės turėti arba vilniečiai, arba miesto svečiai. Pagrindinis dalykas, kuris yra pavaizduotas, tai Vilniaus miesto legenda – geležinis vilkas. Na ir be abejo, aplinky fokusuojasi visą tai, kas garsina Vilnių. Vilniaus architektūra, Vilniaus svarbiausi lankytiniai objektai. Šių medalių šiai dienai yra nukaldinta 3000 vienetų ir jų galima įsigyti visose informaciniuose turizmo centruose bei suvenyrų parduotuvėse.